Prestižinės deimantinės lygos etape Stokholme asmeninį rekordą pagerinęs Mykolas Alekna po 14 valandų suspindėjo Vilniuje. 19-metis atliko 3 solidžius disko metimus, o geriausių bandymų pasiekė 67 metrus 63 centimetrus ir tapo tradicinių Kosmo klubo taurės varžybų nugalėtoju. Atvažiavau į stadioną, galvojau, tikrai nedalyvausiu, nei aprangos sportinės nebuvau pasiėmęs, nei metimo batų, bet brolis turėjo aprangą mašinoje, tai aš pasiėmiau, apsirengiau, galvojau, sudalyvausiu tiesiog dėl to, kad vis tiek susirinko kiek ir žiūrovų ir smagu čia paskutinį kartą prieš pasaulio čempionatą savame stadione sudalyvauti. Pasaulio lengvosios atletikos čempionatas vyks Liepos 15-24 dienomis Jungtinėse valstijose. Vietas pirmenybėse kol kas užsitikrino 9 Lietuvos sportininkai. Tarp jų Vingio parko stadiono šuolių į aukštį sektoriuje Airinė Palšytė aplenkusi Urtė Baikštytė. Pastaraisiais metais traumų kamuota Palšytė pasaulio čempionate nedalyvaus. Būtų gerai pagerinti savo sezono rezultatą ir asmeninį rekordą. Paskutiniai apskritai keli metai buvo be proto sunkus. Sugrįžti tikrai tikiuosi, nors buvo sunku, bet esu labai labai geram keliui, tiesiog man reikia laiko. Ir norėčiau tiesiog pasakyti, kad dar ne laikas manęs nurašyti.